Šiandien žiniuose. Už humanitarinės pagalbos organizavimą ir paramą Alytui padėkoti atvyko Ukrainos Kremenčiuko miesto atstovai. Miestas daug daro ir tą labai labai vertina ukrainiečiai ir mūsų vardas Ukrainoje yra minimas labai labai garsiai. Pirmą kartą Lietuvoje surinkto žemės meno simpozimo dalyvių Lietuvos ir užsienio menininkų sukurtos originalios skulptūros iš natūralių medžiagų papuošė Alytaus žaliąją gatvę. Šiame simpozime, kurio pavadinimas žymės, mes naudojame tik tais medžių kuolus. Alytiškiai iškovojo sidabrą 3-ojo amžiaus universitetų universiadoje. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Ukrainos Kremenčiuko miesto atstovai atvyko padėkoti miestui partneriui Alytui už humanitarinės pagalbos organizavimą ir paramą. O minint Lietuvos valstybės dieną pristatė tapybos darbų parodą Ukrainos turtai. Birželio pabaigoje raketų ataką prieš prekybos centrą patyrusio Ukrainos Kremenčiuko miesto atstovai šią savaitę lankėsi Alytuje. Svečiai atvyko padėkoti Alytaus miesto savivaldybei už humanitarinės pagalbos organizavimą ir paramą nuo karo kenčiančiai Ukrainai. Alytaus miesto savivaldybės vadovams, keliems tarybos nariams, taip pat administracijos darbuotojams, prisidėjusiems organizuojant ir gabenant paramą miestui partneriui, ukrainiečiai įteikė Kremenčiuko mero Vitalijaus Maleckio padėkas, taip pat neįgaliųjų draugijos atstovų padėka už alitiškių paramą maisto produktais. Be to, Alytaus miestų Kremenčiuko atstovai įteikė karių autografais pažymėtą Ukrainos vėliavą. Susitikimo metu taip pat buvo pristatyta knyga apie Alytaus ir Kremenčiuko miesto draugystę. Atvykome padėkoti jūsų miestui Alytui, kuris yra vienas iš patikimiausių mūsų draugų, kuris padeda įveikti mums šiuos sunkumus ir vargus šią tragediją, humanitarinę pagalbą ir palaikymą, kad ir paprastais telefoniniais skambučiais. Pačią pirmą dieną paskambino vadovai, mūsų draugai ir paklausė, ar reikia pagalbos ir kokios. Rukovodytėliai ir naši draugai, skazali, ką to mums dėlą, čiem pamoči. Bendradarbiavimo su Kremenčiuko miestu ryšiai Alytaus miesto savivaldybė sieja jau beveik 10 metų. Tikrai santykiai buvo pakilime ir važiuodavo mūsų sportininkai, mūsų menininkai, mūsų švietimiečiai. Planavome verslo delegaciją ir atėjo COVID-as, COVID-as laikotarpis, kai truputį steptelėjome. Bet dabar norėjome vėl pradėti bendrauti, bet situacija yra tokia, kad ten dabar karas. Tai šitoje vietoje bandom padėti jiems, kad kuo greičiau tas karas pasibaigtų, o po to toliau tęsime bendradarbiavimą, nes tas ir mums yra svarbu. Pagalbos ranką Alytaus miesto partneriui Kremenčiukui savivaldybė ištiesė vos prasidėjus karui Ukrainoje. Į Kremenčiuką iškeliavo humanitarinė pagalba, lėšas aukojo savivaldybės darbuotojai. Miestas suteikė dviejopą pagalbą. Tai yra viena pagalba buvo, kuri miestas oficialiai suteikė. Tai mes pirkome humanitarinę pagalbą, reikalingus vaistus, reikalingus, tarkim, traumų ar kažkokių, tarkim, lūžių atvejais, įvairius turniketus ir panašiai. Ir kita pagalba buvo tokia neoficiali, tai kiekvienas iš mūsų, kas galėjo, pirko automobilius, aukojo, juos taisė, vežė ir kiek atsilie prisidėjo. Tai šitoje vietoje tikrai jiems tai yra labai svarbu ir kaip miestas partneriai, mes pirmieji iš miesto partnerių pirmieji atsiliepėme į tą pagalbos šauksmą, pirmieji padėjome, pirmieji numežėme suntas ir man pačiam asmeniškai teko vairuoti vieną iš automobilių, vežant į Ukrainą ir važiuojant į Ukrainos teritoriją tuo pačiu metu, kai buvo karščiausias momentas. Tai šitoje vietoje mes tikrai miestas daug daro ir tą labai labai vertina ukrainiečiai ir mūsų vardas Ukrainoje yra minimas labai labai garsiai ir jie tikrai mums tai dėkoja. Tai aš manau, tokie turėtų būti partneriai. Kai gerai, tai gerai visiems, bet kai nelaimė, tada pažinsi tikrą draugą, kas yra tikras draugas. Pravda tom, što eto, v общем-то, геноцид украинского народа. Tiesa ta, kad vyksta šalies genocidas, tiesa ta, kad užpuolikas nesustos, jeigu nebus sustabdytas, ir tiesa tai, kad tik vieninga Europa, Ukrainos ir Europos vienybė kartu su pasauliu bendrom jėgom gali sustabdyti tai, kas šiandien vyksta mūsų šalyje. Вы знаете,
Galime dviejopai žiūrėti į įvykius. Tarkim, norint denacifikuoti tautą, kalbu apie Rusiją. Bet kam tada prekybos centrą bombarduoti, apšaudyti gyvenamosius namus, kam palikti miestą be šildymo? Šiandien su didžiausiais sunkumais ieškome variantų, kaip apšiltinti miestą rudens ir žiemos periodu. Ir vaikui aišku, jog siekiama sunaikinti tautą. Pasak Kremenčiuko miesto atstovo Andrėjaus Melniko, ir šiandien miestui reikalinga humanitarinė pagalba, ypatingai reikia medikamentų. Šiai dienai reikia medikamentų, maisto produktų. Šitoje vietoje yra šiek tiek problema su medikamentais, nes ministerija mums nerekomenduoja siūs medikamentų ir jie prašo tokių medikamentų, kurių nėra Europos Sąjungoje, nes jų yra specifiniai medikamentai. Mes gavome tą pirmąjį raštą dar prieš, dar karui tik prasidėjus, prašė medikamentų, bet mums buvo kaip ir nerekomenduota arba gal net uždrausta siūsti, nes tai tuo rūpinasi sveikatos apsaugos ministerija per bendrai Europos mastu. Tai bendrai medikamentai siunčiami Europos mastu ir siūlo neimprovizuoti kiekvienai savivaldybei, siūsdama po vieną ar kitą paketą, nes vėlgi tai yra įvairios muitų sistemos ir tie vaistai, kurių mes negalim įsigyti legaliai Europos Sąjungoje. Tarsimės, ko dar jiems labiausiai reikia, matom, kad žmonėms su negale reikia padėti, vyresniems žmonėms, seneliams, kurie mažai juda, girdime vėl ateina, nors dabar vasara ir karšta, ateina žiemos sezonas, kuriems irgi bus iššūkių. Lankydamiesi Alytuje Kremenčiuko miesto atstovai taip pat atvežė Kremenčiuko miesto dailininkės Oksanos Boiko parodą Ukrainos turtai. Paroda buvo pristatyta Dainų slėnyje Liepos 6-ąją Lietuvai minint valstybės dieną. Ši paroda kalba apie Ukrainos ir jos žmonių vertybės, kurios labai panašios į europietiškas vertybės. Tai meilė motinai, žemiai, tradicijoms, kultūrai, menui, siekis taikos gyventi savo ukrainietiškuose namuose, niekam netrukdyti. Bet mes neatiduosim ukrainietiško žemės ir neleisim, kad mūsų žemėje kažkas nurodinėtų, valdytų mus. Norim gyventi taip, kaip gyvena europiečiai, taikų gyvenimą, gražiai švęsti ir auginti vaikus. Todėl kovo pabaigoje paprašiau mūsų žinomos menininkės Oksanos Boiko, kad ji nupieštų paveikslus apie tai, kokia Ukraina yra taikos metu ir kokia per karą. Nuo praėjusios savaitės pabaigos iki šiandienos Alytaus Žaliojoje gatvėje darbavusi kūrėjai iš trijų šalių – Lietuvos, Lenkijos ir Latvijos. Menininkų subūrė pirmą kartą Alytuje surinktas tarptautinės žemės meno simpoziumas. Liepos 1-ąją Alytuje startavo pirmą kartą surengtas tarptautinis žemės meno simpoziumas, kuriame dalyvavo 9 Lietuvos ir užsienio menininkai. Naudodami landšaftą, natūralią žemės medžiagas, menininkai sukūrė tūrinius meninius objektus, originalias skulptūras, kurie specialiai pritaikė ir papuošė jomis žaliąją gatvę. Alytus yra apsuptas miškų, tai yra nuostabus kraštas. Jau 35 metus gyvenu čia ir žaviuosi, kad mes gyvename puikioje šalyje. Iš jos nėra kur bėgti ir nėra dėl ko bėgti. Daugelis sugrįžta ir vat neseniai buvo moteris su dukromis atėjusios čia ir sakė, kaip čia gražu yra, kaip čia būtų vėl gera sugrįžti, bet kažkas laiko ten kiti dalykai laiko, bet čia visada yra širdimi. Ir šita gatvė yra dosni savo šlaitais. Būtent mes kūrėme Lietuvos kultūros sostinės žalių įskiepių tonacijoje, tai yra šiuo atveju žemės meno įskipiai Žaliojoje gatvėje. Po to bus kiti įskipiai, buvo jau muzikiniai įskipiai, rugsėjo 2 vėl čia pat bus už nugaros, o Ganesas vėl kvies su muzika Žaliojoje gatvėje stebint instaliacijas, klausytis puikios muzikos. Žemės meno simpoziume dalyvavo 9 kūrėjai – alytiškiai menininkai Ingrida Vaitkienė, Mantas Kazakevičius, taip pat Lenkijos bei Latvijos menininkai. Jų sukurtos skulptūros iš medžio Žaliąją gatvę tikimasi puoš visus metus.
Moja praca jest inspiracijų. Sukūriau bičių korį. Bitės neša medų, kuris labai reikalingas ir svarbu žmogui. Jeigu nebūtų bičių, nebūtų ir žmogaus. Tai ir yra svarbiausia žinutė. Man labai patiko, kad šioje vietoje yra daug žalumos ir ramybės. Patiko, kad galėjau kurti tokioje ramioje aplinkoje. Priroda i duži spokój. Duži spokój do pracy i to jest przyjemność pracować tutaj w spokoju. Moja praca ma tytuł Łapacze wiatru. Mano kūrinys tai vėjo gaudyklės, bet tuo pačiu tai ir namai paukščiams. Padariau specialias vietas jiems nutūpti ar netgi apsigyventi. Kviečiu visus Alytaus paukščius apsigyventi mano sukurtose vėjo gaudyklėse. Juk žmonės keičia arba stato naujus namus, tai kodėlgi paukščiai negali turėti naujų formų namų. Coraz bardziej nowoczesne, to dlaczego takie gniazda, domy dla ptaków, też nie miały być coraz bardziej nowoczesne? Žemės menas tai yra viena iš postmodernistinių menų krypčių ir jinai atsirado jau prieš gerą pusšimtį metų. Esmė tokia, kad visa tai, kas yra tvaru žemėje, ilgainiui tampa netvaru ir sugrįžta. Na, galbūt akmuo, mes nepamatysime, kaip jis sunyks, nebent jį galima užkasti. Ir visa tai, kas yra žemės meno kūrėjai, naudojasi tuo žolę, šienų, žemę, akmenių, medžių. Šiame simpozime, kurio pavadinimas žymės, mes naudojame tik tais medžio kuolus. Labai esu dėkingas miškų girininkijai, kurie padėjo būtent susirasti, neiškirsti, neišlaužyti, o būtent nebereikalingus toje vietoje ir surinkti. Tų kuolų reikėjo nemažai. Vieną Jano Gutano Gracio upėje, kuri nuo šlaito matosi dešinėje pusėje, reikėjo arti 4000 kuoliukų. Juos reikėjo supjaustyti, suskaičiuoti, nudažyti, įkalti. Tad kokie žymės menininkai paliks Alytaus žaliojoje gatvėje po šio simpozimo? Na, kiekviena žemė turi savo pavadinimą, bet tas, kuris eis pro šalį, jis gali pamatyti, ką tik nori. Ir jeigu jis pamatys skirtingai nei menininkas pamatė, tai yra pas geriausias įvertinimas. Jeigu mes matom tik tais, kas yra parašyta, kad A raidė, bet ta gali būti ir spausdintinė, rašytinė, A didžioji, A mažoji, A nosinė, taip su brūkšneliu, tai mes turime matyti tą, ką mes jaučiame. O kad pajausti, reikia ateiti, reikia nepraeit pro šalį. Na, kodėl nusprendėte pasirinkti tą kūrybą iš natūralių medžiagų? Natūralius medžiagos tai ir yra ne tik tais privalumas, bet pirmiausiai tai ir yra žemės meno principas, kad kūrėme iš to, kas yra ant žemės. Kartais, aišku, reikia panaudoti kažkokią tvirtinimo detalę, kad tai ilgiau tvertų ir tie kūriniai, galime juos vadinti instaliacijomis, kai kurios instaliacijos gali stovėti valandą, gali stovėti mėnesį. Mes planuojam, kad mūsų instaliacijos su laiku per metus sunyks ir vietoj jų arba šalia atsiras kito testinio simpozimo, galbūt bienalės žymės du kiti kūriniai. Kaip sekėsi visą savaitę svečiams ir alytiškiams menininkams darbuotis čia žaliojoje gatvėje? Menų kūrėjai džiaugiasi, kad žmonės jų pradėjo klausinėti. Pradžioje jie buvo labai kuklus, jiems nesinorėjo trukdyti, bet po to jie pradėjo klausti, o ką jūs darote, kodėl, ar čia ilgai bus, ar jūs įsivešite tai, ką čia padarėte. Ir kai pradėjo ryškėti formų kontūrai, jie džiaugiasi, kad tai jiems leis kitaip galbūt pažiūrėti į kriaušius. Šitą vietą vadinasi kriaušius, čia teka bevardis upelis, po žemę pakištas truputėlį mes matome jo gyvastį, virš jo kabo Ingridos Vaitkienės. Pradžia, kūrinys už mūsų yra vėjo gaudyklės, va čia Ivona Jurkevič kuria bičių korį, kuris turbūt, galbūt, na, metus tvers, tikimės, kad jų nesulaužys, nes yra žingeidžių, kurie nuoliai lipti, užlipti, pajudinti. Mūsų mamos labai mylim savo vaikus ir leidžia viską. Kartais reikia ne viską leisti. Tarptautinis žemės meno simpozijumas – vienas iš projektų įtrauktų į Alytus Lietuvos kultūros sostinė programą.
Liepos 5 dieną apie 22 valandą kelyje Naujieji Valkininkai Daugai Alytus 33 kilometre buvo partrenktas briedis. Susidūrimo metu žmonės nenukentėjo, apgadintas automobilis. Liepos 6 dieną apie 20 valandą Prienų rajone Balbieriškio miestelyje neblaivus ir neturintis teisės vairuoti transporto priemonės vyras vairuodamas automobilį Ford nepasirinko saugaus greičio, nesuvaldė automobilio ir nuvažiavo nuo kelio. Automobilio keleivė dėl patirtų sužalojimų pristatyta į Alytaus ligoninę. Liepos 6 dieną apie 13 valandą Prienų rajone Žvėrynų kaime name kilo gaisras, kurio metu sudegė pastatas. Įtariamasis uždarytas į Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato laikino sulaikymo patalpas. Liepos 7 dieną apie 7 valandą Viečiūnų miestelio nesaugomoje automobilių stovėjimo aikštelėje išdaužus automobilio Renault langus iš vidaus pavogta raktų dėžė. Nuostolis nustatinėjimas. Radviliškyje iš nacionalinės trečiojo amžiaus universiteto universiados su medaliais ir turė grįžo Alytaus atstovai. Ketvirtą kartą surengtoje universiadoje, kuri šiemet vyko Radviliškyje, dalyviai rungėsi plaukimo, baudų metimo, stalo, teniso, smiginio, helpongo, šaškių, šachmatų, petankės rungtyse. Plaukimo komandinėje rungtyje Lytiškiai iškovojo pirmąją vietą. Stalo teniso komandinėje įskaitoje Lytus užėmė antrąją vietą, nusileidęs tik Kelmiai. Lina Raišinskinė smiginio rungtyje iškovojo antrąją vietą, tačiau komandiniam pasiekimui to nepakako. Helpongo rungtyje Lytiškiai komandinėje įskaitoje neprilygo tik Druskininkams ir Raseiniams. Alytaus trečiojo amžiaus universitetų įkūrėjai Janina ir Zigmas Ingelevičiai šaškių rungtyse užėmė trečias vietas ir komandinėje įskaitoje. Alytiškiai prie šaškių lentos pripažino tik Kupiškio ir Šiaulių pranašumą. Nacionalinę universiadą nugalėjusi helpongo šachmatų, petankės ir krepšinio baudų metimo rungtyse laimėjo Druskininkų trečiojo amžiaus universitetų komanda. Druskininkiečiai pelnė ir teisę varžybas kitame rengti savo mieste. Alytaus komanda iškovojo antrąją vietą, trečia liko Kelmė. Varžybose Radviliškyje dalyvavo 20 komandų iš visos Lietuvos. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Šeštadienio naktį atmosferos fronto debesys tęs kelionę per šalį. Daugelyje rajonų sulauksime trumpalaikio lietaus. Giedresnio dangaus plotų daugiau bus vakariniuose Lietuvos rajonuose. Dieną išliksime ciklono įtakoje. Dangus bus debesuotas su pragiedruliais. Po vidurdienio padaugėjus aukštesnių debesų vėl daug kur iškris neilgai trunkantis lietus. Vietomis gali sugriaudėti perkūniją. Pūs stiprokas vakarinių krypčių vėjas. Artimiausią naktį Alytuje bus 12, Kaune 13, Vilniuje 14, Klaipėdoje 16 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje numatoma 21, Kaune ir Vilniuje 22, Klaipėdoje 19 laipsnių šiluma.